Šios dienos tema – dėl ko dvynys bėga nuo jūsų? Dėl ko ugnies dvynys jūsų veidrodinė siela bėga nuo jūsų? Klausimas yra labai paprastas. Atsistokit, pasižiūrėkit į veidrodį ir paklauskit. Kodėl jūs bėgate nuo savęs? Kurioje vietoje jūs bėgate nuo savęs, kurioje vietoje jūs savęs nepriimat. Iš tiesų šitoje vietoje yra labai sunku aptikti tuos giliausius klodus, kurie nugulė per daugybę metų, per daugybę patirčių, kai kurios užnešė smėlis. Vaikas jis negydo, jis tiesiog užklosto smėlio smiltimis. Ir kai sustinki savo sielos dvynį, šitie klodai visi keliami. Ir geriausia praktika yra atsisėsti ir pradėti rašyti. Pradėti teisintis, kurioje vietoje aš bėgu nuo savęs, ko aš nepadarau, ko aš vengiu, ko aš bijau, jeigu aš pradėsiu veikti, kas įvyks. Iš tiesų tai mūsų siela pabunda, mūsų siela grįžta susitikimui su savim, su mano aukštesniuoju aš. Ir tas procesas yra tame, kad atėjo laikas susitikti, atėjo laikas susitikimo, atėjo laikas savirealizacija, atėjo laikas pradėjo realizuotis programa, kuri užprogramuota buvo įdėta į jums ateinant. Ir tiesiog atėjo tam laikas, kad jinai aktyvuotųsi. Gal tai yra jūsų misija? Gal jūs intuityviai širdį jautėte, kad tai darysite metų atėjus, vykdysite tos darbus, bet tiesiog tam netėjo laikas ir tai nėra nei gerai, nei blogai. Ir dabar atėjo tam metas ir dėl to jaučiamas tas spaudimas. Tie klodai keliasi viršų, Dievo meilė aktyvuojasi, keliasi viršų, kelia tos klodus ir mums kažkas smaugia, spaudžia, atrodo žemė iš po kojų, atsivirinėja, dangus atsivirinėja žemė ir mes nesprendam, kas vyksta. Bet iš tikrųjų, jeigu yra tokia būsena, neužtikrintumo, nesvarumo būsena, tai jinai yra viskas tvarkoje reiškia su jumis. Reiškia, atsisėskite, pradėkit rašyti, pradėkit arba atsistokit prieš veidrodį, pradėkit teisintis, dėl ko jūs nepriemat savęs, kurioje vietoje jūs bėgat nuo savęs. Ir čia gali būti įvairiausių priežasčių. Čia gali būti vaikystės kažkokios žaizdos, gali būti pasakytas žodis, sakinys, įvykis, tiesiog iškreiptas supratimas arba tiesiog atėjo laikas aktyvuotis šitom jūsų savybėm, kurios padės realizuotis. Tai gali būti jūsų misija. Ir jums spaudžia, jums tiesiog norisi kažkur bėgti ir nežinot, kur bėgti, bet iš tikrųjų tai noras realizuoti save, noras pradėti, tas šauksmas toksai, šauksmas tega, toks traukia, trauka, baisulinė trauka, magnetizmas toksai traukia pradėti daryti kažką, o ką daryti nežinom. Tai mes taip tiesiog blaškomės ir nerandam savo vietos. Ir kada mes savyje aptinkame, nuo ko mes bėgame, mes suprantame, į kur mes turime bėgti. Ar ne? Iš tikrųjų viskas vyksta viduje, kelionė į save ir susitikimas su savimi. Neieškoti jokių būdų išoriai, jokių būdų. Moterims ypatingai, moteris jos yra
lizdo saugotojos, jos širdies saugotojos. Jo šitoj vietoj dvasinį darbą dirba už du. Kada moteris savyje aptinka, susivokia, tada ir pritraukiamas vyras. Vyras automatiškai jis keičiasi ir pritraukia intuityviai. Tiesiog pasi tokie mechanizmai, kad nuskaito informaciją ir keičiasi iš karto. Jūs atveriat kažkokias duris ir vyras labai gerai jaučia. Jūs susitvarkot su savo kažkokiam emocijom ir vyras automatiškai jaučia. Aišku, niekad niekur nėra kažkokių tai taisyklių, kad turi būti taip, o ne kitaip. Čia aš tiesiog kalbu pagal savo subjektyvų matymą, kaip man atrodo, kaip man čia pasirodė šitas vaizdas, kaip čia išeiti iš tos situacijos, iš tos būsenos tokios keblios, kuri nu, nėra labai pažįstama ir žinoma. Tai visiškai nauja patirtis gyvenime. Bet nereikia gąsdintis, mes einame sielos dvynių keliu, ugnies keliu, ugnies dvynių keliu, ugnies keliu, kur išdega senos programos, seni įsivaizdavimai, seni supratimai. Taigi šitoj vietoj reikėtų klausti savęs, nu, kurioje vietoje aš bėgu nuo savęs, kurioje vietoje, kodėl aš nepradedu daryti tai, ką aš noriu daryti, kodėl aš vengiu, daryti. Kas man trukdo? Kas man trukdo veikti? Nepasitikėjimas savim. Tai kurioje vietoje aš blokuoju save? Savivertė žema. Kurioje vietoje aš blokuoju save? Kurioje vietoje? Taip, su savivertė tai yra toks labai apgaulingas dalykas, kad sveika savivertė yra tuo met, kai mes mylim save taip, kaip myli mus Dievas. Nes priešingų atveju, jeigu pas mus iškreiptas pasaulio vaizdas, tai jau yra egoizmas. Ir vat labai eina lygiai grečiai. Egoizmas, kada mes save, nu, neva mylim save. Bet iš tiesų tai tik tai man ir viskas man. Ir sveikas savęs priėmimas, kada aš žinau labai gerai ribas, kur yra mano sprendimai, mano norai ir kur kitas žmogus neturi teisės man reguliuoti gyvenimo, lipti, tvarkyti, kontroliuoti. Aš labai aiškiai tą jaučiu ir aš transliuoju ir net noro nėra kitiems ten tavęs gelbėti ar tave ten kažkaip taisyti, nes tu vidu jauti, kad su tavim viskas yra tvarkoj. Bet jeigu jautiesi, kad su tojam nėra viskas tvarkoj, jauties kažko liktai trūktų, o trūkti gali, paprasčiausiai gali būti, kad mano nenukirsta bambagyslė su mama ar su tėčiu. Ir tiesiog nuolat yra poreikis mamos arba tėčio. Draugai ieškomi tokie, kad atspindėtų mamą arba tėtį, tokie stiprus, kurie pradeda reguliuoti tavo gyvenimą ir mes tada elgiamės pagal modelį, kad mes kaip paaugliai vidui priešinamės, bet norim draugauti ir vis tiek prilipę prie tų draugų. O iš tikrųjų ta kontrolė mums nepatinka ir kartu mes jos negalim, nu, iš jos išsivaduoti. Paskui iš to įvairiausios kyla nuoskaudos, kad vat, kažkas kontroliuoja, kažkas kišas, kažkas reguliuoja mūsų gyvenimą. Iš tikrųjų, tai už savo gyvenimą atsakingi mes patys. Atsakomybę nešame tik mes patys. Ir jeigu mes mintise susitvarkom šitą problemą, nukertam bambagyslę su tėčiu mama, padėkojame iš tikrųjų, jie buvo mūsų gyvenime ir tiesiog mes prisiemam atsakomybę nuo šiol čia ir dabar prisiemam atsakomybę už savo gyvenimą. Nebelieka poreikio, kad kažkas mus globotų, kažkas kištųsi į mūsų gyvenimą, kažkas kontroliuotų, kažkas tai atsakytų už mūsų vienus ar kitus veiksmus, už vienus ar kitus žingsnius. Tuomet išsisprendžia šitas klausimas, kodėl aš bijau žengti žingsnį. Nes atsakomybė, tiesiog neišmokau iki šiol prisimti atsakomybės už savo gyvenimą. Ir kai išmoksti, pamatai, kad čia visiškai tame nėra nieko baisaus, kad tave lydi ir angelai, ir
angelai sargai ir mokytojai, ir jie kreipia, ir jie padeda tau, situacijos klostosi, ženklai vairiausi. Bet turi dangiškai tėvą danguje, kuris visuomet šypsosi tau, visuomet ištiesęs rankas, visą laiką tu gali iš jo paprašyti saugumo jausmo, pagalbos, malonės, šviesos, išminties, jis viską tau yra atidavęs, viską atidavęs. Tai va, ir tada toj vietoj supranti, kad tiesiog tu gyvenk, kurk. Ir nereikia prieš nieką ataskaitos duoti, nereikia tau gyvenime viršininkų, gal jau tu užaugai ir subrendai, tau nereikia viršininkų, tau nereikia neva tėvų. Tie tėvai, suprantat, gali būti jau ir išėję į paralelinius pasaulius, bet žmonės gali būti nenukirtę bambagyslės. Ir visą laiką reikia tos, kad kažkas prisimtų atsakomybę, toks visą laiką toks auka, toksai mažiukas, neužaugęs, kuriam kažkas turi pakeisti pampersą, nes jis pats nesugeba pasikeisti jo. Tai tokia komiška situacija, bet iš tikrųjų tas vat, principas visas toksai atsakomybės prisijėmimo už savo gyvenimą ir baimių, tai čia vat, labai gerai atspindi ta emocinė tokia būsena. Tai ką šiandien tiek, jeigu turit klausimų ar komentarų, savo patirčių, kuriomis norėtumėt pasidalinti, labai mielai lauksiu jūsų pasisakymų. Tai iki susitikimo.